Labas draugai, šiame video noriu Jums papasakoti apie tokį sugalvotą, išrastą ir labai prasmingą, naudingą paralelių metodą. Paralelių tai yra metodas surasti paralelę situaciją, panašią situaciją ir įspręsti Jūsų esamą problemą. Tarkim, Jūs susidurėt su kažkokia tai problema, kai negalėt kažko įspręsti. Pavyzdžiui, versle, galbūt santykiuose, galbūt sveikatoje, tai nesvarbu. Visada rasite kažkokią tai panašią situaciją, kurioje viskas gerai ir jūs galėsite palyginti, ką jums reikia daryti čia ir dabar, kad būtų gerai. Tarkime, imam verslą. Pas jūs tai blogai, tai gerai. Tai sekasi, tai nesiseka. Jūs nesuprantat, ką reikia daryti. Bandot vaikščioti visokius seminarus, treningus, pavadinkime lėksės, klausyti knygas, sėkmingų žmonių, viskas kaip ir neblogai. Bet reikia surasti paralelę. O kaip žmogus sekasi visada pastovi? Tarkim, įmamos sportininkus, plaukikus, lenktynininkus. Kodėl jiems sekasi, kodėl atampa 3-4 kartus išėlės pasaulio čempionais? Ką jie daro? Kaip jie gyvena? Juk mes surandam, kad jie turi treneri, jie turi mentorių, jie turi mokytoją, kuris mato iš išorės, iš šalies jo daromos problemos. Jis padeda jiems įspręsti. Taip pat jums galbūt kažkoks treneris, mentorius gali padėti įspręsti jūsų verslo problemas, galbūt net santykių problemas, veikatos, perspėdamas jūs, pasakydamas jums tai, ką mato jisai ir ko nematot jūs. Nes mes dažnai gyvenam, kaip vairuojam automobilį. Vairuojam automobilį, aš nematau, ar veikia mano žibintai, ar nenulistą padangą, ar automobilis apmaitė, mursinas švarus. Aš nematau, nes aš viduje. Man reikia žmogus iš šalies, kad pamatyti kad jis pamatytų, kas yra išorėje, kam reikia sukoreguoti, kur važiuoti ar teisinga girptis. Todėl ieškokite tai paralelių kiekvienui savo gyvenimuišką situacijai. Tai nėra sudėtingas, šis mintas labai veiksmingas ir jisai labai paprastas. Kartais būna net per paprastas, bet iš tikrųjų aš manau, kur yra esmė, visada turi būti paprasta. Viskas kita labai sudėtinga. Kažkokie modeliai, kažkokie faktoriai, kažkur tai kažkas tai kaltas, kad manęs įsikė ir taip toliau. Tai Neteisingai. Ir irgi nepamirškite tokio dalyko, labai prasmingo dalyko. Visi profesionalai, tai yra tie žmonės, kurie pasiekia kažką, turi trenerius. Bet mėgiai kažkodėl tai ne. Todėl, draugai, nebūkit mėgiais, bandykite šitą metodą, parašykite komentarą, pavyko, nepavyko. Geros dienos. Iki.